Dabar mes grįžtam prie situacijos, kaip aplamai išdėstė tas visas rajonas ir kur yra skaudžiausios vietos ir dėl ko tai viskas susidarė. Pasižiūrėkite, čia yra va, tas Luizės kvartalas. Panevėžio gatvė, Pakruojos, visas gatvelis. Tai važiuokite, tikslas mūsų yra, reiškia, kas gavosi, kad iš Šiaurės prospekto, o čia yra Rimi parduotuvė, o iš Šiaurės prospekto, jeigu atvažiuoja Rimi parduotuvė arba neatvažiuoja, norėdami patekti iš šitos daugiabučios ir į šitą sodo bendryje, kuri čia randasi, va šitą sodo bendryje, apie tą kalbų, ir pasirinka va, Utenos gatvė, kurie yra be infrastruktūros. Čia yra gatvė naujai įrengta, su šaly gatvės. Šitoj vietoj yra nedidelė atkarpa, kurią reikia tiesiog bent laikinai sutvarkyti, kad, sakykime, nebūtų taip, kaip dabar mes raštą paruošim. Tai vat, jeigu važiuoja, sakysime, daleiskime į šitą kvartalą pusę, tai važiuoja pasirinka va, nuo Šiaurės prospekto, va šitą va gatvelį ir patenka čia. Tai vat, kitas dalykas yra, kad arba, jeigu atvažiuoja tie patys žmonės, sakysime, šitie žmonės va, iš sodo ir čia, jeigu jie atvažiuoja iš parduotuvės, tai jie va, atitinkamai pasirinka va tokią maršrutą, arba jie pasirinka va tokią maršrutą. Bet dažniausiai pasirinkamas va toksai maršrutas. Dažniausiai va taip. Ir kai kurie, reiškia, mes kalbam dabar apie tos gatvės. Tam, kad nebūtų šitų pavojų, mes pasiūlėme, kad būtų važiavimas va, va toksai. Kad, sakysime, rinktųsi geriau įrengtą gatvę, sakysime, čia va Kretingos, arba Pakruojo rinktųsi, ir pagal laiką, pagal ten kūrą, sakykime, žmonės nieko nesutaupa, rinkdamėsi va šitą. Todėl, kad nu, greičiai kitokie yra. Čia lygiai pravažiuoja ir gali važiuoti, sakysime, kitokių greičių, nors yra tos dėl tų gyvenamųjų zonų ženklų yra klausimų. Nes kad to pataupyti paėmė pastatė taip. Reiškia, bet dabar kas gaunasi? Kadangi čia sujungta buvo, kaip minėjom, be iš vis neatsižvelgiant į jokio įvertinimą, absoliučiai. Infrastruktūros nėra, tai mes paleidom miestą srautą, paleidom per visiškai vidinės gatves, be ženklų. Ir mes pasiūlėm, kad dabar jūs matėte schemą, va tokį vingiuotą kelią. Gatvė nėra uždaroma, jinai tampa gatvė, pravažiavimas tampa vingiuotas. Visi gyventojai čia pasikė, o sakysim, iš daugiabučių, iš šitų sodų važiuoti tampa nepatogu. Turi rinktis maršrutą, kuris yra lygesnis, kuris yra, reiškia, sakyčiau, mažiau pavojingesnis. Bet ką aš noriu pasakyti? Pakruojo gatvė tapo gatvė, per kurią važiuoja visą šitą sodo bendryje, va šitie daugiabučiai. Tai jūs įsivaizduokite, jie turi vieną išvažiavimą, antrą va čia ir va čia trečią išvažiavimą, trys. O žmonės visi šito va rajoną linkė daugiau naudotis va šitų kelių veterinarijos gatvę, tam, kad nevažiuoti per šviesoforus, o patekti va be šviesoforų tiesiai į Šiaurės prospektą. Įsivaizduojate, kas gavosi? Tai principė, tai čia yra paradoksalu, kad vidinis rajonas gatvės tapo tranzitinis visam šitam kvartalui, nors yra Kretingos gatvė įrengta su šviesoforais, su visais šaligatviais. Tai pasižiūrėkit, kad gausi šitą visą bendrovę, šitie visi daugiabučiai pasirinka Pakruojos gatvę, kad naudoti ją pravažiuoti iš savo, reiškia, vietovių, kai yra jiems išvažiavimai Kretingos gatvė. Taigi mes stebėm tą visą vysmą. Žiūrim, skaičiuojam ten, kas ten vyksta. Tai va, aš jums pasakysiu, kad štai yra tokia va bėda, kurią susidarė, kurią reikia tvarkyti ir nuo pirminių pigių priemonių pigesnių ir palaipsniškai žiūrint, kaip kažkas tai kur dar papildomai reikėtų. Tai va, pirminė pačios skaudžiausia arterija tapo jau šita. 10 metų tas yra, nu, iš tikrųjų, yra labai, labai baisu. Ir iš tikrųjų, ko skubiau reikia tvarkyti va šitą va situaciją, ką mes esame pasiūlę ne kartą. Visas schemas buvo pasiūlytas ir jums buvo pateiktos. Taip pat pakartotinai kaip tariamis, dabar vėl aprašiau situaciją ir vėl jums siunčiu.
Tai va, dar kartą pasikartoju. Nu, šitų ženklų mes tik siūlėme, jūs pastatėte, reiškia, kalnelius. Mes ten siūlėm, bet mes žiūrim, va, ką mes sutarėm su gyventojais, kaip jūs buvote patarę paskui. Sutarimo vis tiek nebuvo, kad ir viską padarėm, kaip jūs siūlėte. Va, mes šito ženklų siūlėm, kad va, kelias būtų va toksai. Va toksai, reiškia, šitų daugiabučių sodo bendrijos kvartalo žmonėm jau bus nepatogu rinktis šitas gatves. Ir jos yra neįrinktos, jie rinksis tos, kurios yra įrinktos. Viskas, tos yra saugesnis. Va tokia pagrindinė yra, reiškia, mintis ir idėja. Va taip. Taip, ką norėjome, tai išdėšiau jums.